I think you can just replay my press conference after other games. So same, like we play bad, we didn't make any step forward. I cannot say that players don't try; they try. But at the moment, our game is bad. I'm talking about defense. Offensively, we create a lot of open shots, score 92 points. It's far enough, but defensively we are terrible. And if team don't play defense, you know, and we cannot solve that 2 months, you know, tough situation for us. Just can say that. Trenerio komentaras apie rungtynės, treneris sako, manau, galim tiesiog pakartoti konferenciją po praeitų rungtynių. Treneris sakė, žaidėm blogai, nepadėjom žingsnio į priekį, nors žaidėjai stengiasi, bet tiesiog žaidėm blogai, ypač gynyboje. Puolime viskas neblogai, pelnėm daug taškų, bet gynyboje yra daug kur dar dėti žingsnio į priekį. And about defense, is it mainly team defense, or is it individual effort, or both? I mean, I don't want to make any alibi for me, for sure. When team don't play defense, it's coach fault, because we must have some principle, we must work on practice, and doesn't matter what we are doing on practice, we don't show anything on the court, so it's my problem, and the problem is because of defense we are losing the games. Klausimas buvo, kas neveikia gynyboje. Treneris atsakė, nenoriu teisintis, jeigu komanda nežaidžia gynyboje, tai yra trenerio kaltė. Treneris paminėjo, kad treniruotėse komanda dirba gerai, ten viską atrodo padaro, bet to neperkelia į rungtynes. And it's not a nice thing to ask, but I mean, not a nice thing to talk about, but I have to ask, speaking about point guards, especially, I mean, obviously, Deontay Baldwin seems to be a bit out of confidence. Dovis Bičkauskis seemed to struggle a bit defensively, maybe because of injuries and form. How much is that a concern for you, especially in the point guard position? I mean, we are a team, you know, like it's those things. How to say, we are losing together, so if someone is struggling defense, we must help him, you know, like it's not basketball is not 1-on-1. About offense, we score 92 points, so it's not about offense, but like I said, it's different team defense is coach mirror. Klausimas buvo apie komandos žaidėjus. Treneris sakė, kad esam komanda ir žaidžiam kartu. Jeigu kažkam ir nesiseka gynyboje, tiesiog turim padėti vieni kitiems. Why did Valinskas leave his team? It was club decision before 5 days. Now it's not five. I don't know how many days. I didn't comment that time. I will not comment now also. Klausimas buvo, kodėl Paulius Valinskas paliko komandą. Treneris sakė, kad tai buvo klubo sprendimas prieš kelias dienas. Treneris nieko nekomentavo anksčiau ir dabar neturi ką pakomentuoti. Dėkui atvykusiem mūsų gerbėjom. Tikrai jau ilgą laiką nežaidžiam namie ir dabar tik taip tas paskutintas mūsų toksai gaunas atsisveikinimas išvykos rungtynėse. Tai smagu juos matyti, girdim jų palaikymą, tai dar kartą ačiū. O dėl rungtynių, tai kaip minėjau, iškart po rungtynių transliacijoj labai daug tų kalnelių buvo. Tai gerin, tai blogin. Ir kažkiek tai antro kėlinio ir trečio imant labai paleidom, pralošėm 20 virš taškų tos du kėlinius, tai daug pastangų reikėjo, bet džiaugiamės, kad jaunasis Nojus inicijavo mūsų tą spurtą ir su tuo perimtu kamoliu ir mes tais dviem taškais tikrai užvedė komandą ir nuo to pradėjom kabintis. Tai džiaugiamės, liko vienos rungtynės, reikia parodyti save iš geriausios pusės. Gal kažkiek klausiant apie tą paskutinę ataką, Amito Ebo tritaškis po crossoverio, kaip minėjau, jūsų auklėtiniai vienas gražesnių momentų pastaruoju. Ar toks ir buvo sumanimas, ar kažkas kito nubraižyto? Šiandien, jeigu atvirai, mūsų sumanimai, tie vadinami special play, tie kažkokie sugalvoti, nebuvo išpildomi gerai, bet gale turėmeni kiekvieno iš tų atakų kažkaip tai pasisekdavo individualių meistriškumų, įmesti taškus ar sukurti gerą progą. Čia vėlgi tas pats buvo susimaišę žaidėjai, kuris turi daryti ten tam tikrą veiksmą, bet taip, kad kamuolys Ebo rankose turėjo būti gale ir jisai turėjo arba veržtis, arba dar turėjo sužaisti vieną užtvarą su Watermanu, tai taip.
Kiek esat apskritai patenkinęs galbūt ir psichologinių tvirtumų, kalbant vat, apie tą patį Amitą Ebo, Courtney Ramey, ten Ebo, nežinau, prisimenu pirmasis kokias trejas, ar ne, ketverias rungtynes tikrai nerodė tokio žaidimo, pamažu įsivažiavo. Ramey šiandien turėjo gal nelabai sėkmingą ten, pavyzdžiui, epizodą gynyboje, tada įma kamuolį, šauna tritaškį, įma iniciatyvą. Kiek esat patenkintas galbūt savo klubo progresu? Nieko naujo nepasakysiu, kiekvienas treneris turbūt patenkintas, kai žaidėjai pasitiki savim ir nelūžta po blogo epizodo. Tai manau, kad mes pakankamai grūdinam juos ir praeinam šiltą ir šaltą ir manau, kad tas kartais ir padeda, kartais tas ir kenkia. Bet kalbant apie individualiai, tai Ebo nuo pat atvykimo iš tikrųjų persekiojo traumos, jis jau po pirmų kelių dienų susimušė raumenį, paskui uždegimas, nu, ta prasme, jam buvo virtinė tokių problemų, kur per langą jis išsigydė ir visai jaučiasi kitaip aikštelė ir komanda su jaučiasi kitaip, bet nemenkinant kitų žaidėjų, nes vėlgi tos pačius 10 rezultatyvių perdavimų, kaip šiandien, nu, žaidėjams reiks susimesti, kad ir kai kurie yra tikrai saldainiai, kai kurie yra sunkesni metimai. Amitą Ebo bandys išlaikyti ir kitą sezoną? Pamatysim, bandysim. Mes daug žaidėjų norim išlaikyti, bet nu, suprantam patys, kad ir kaip pavyzdį praeitą sezoną įmat, nu, žaidėjai pasididina vertę ir mes negalim konkuruoti. Tai mes mielai daug žaidėjų čia išlaikytumėm, nes vien buvimas antrą sezoną kartu, manau, kad pridėtų labai daug lengvumų įsivažiuoti sezonę, negu tu pakeiti 11 žaidėjų, kaip šį sezoną, ir tu vos ne pusę metų užtrunki, kai tiek daug nepataikai. Nu, jeigu tu keisi 4 žaidėjus, tai ten vieno žaidėjo nepataikymas tau tiek daug kainuos, negu perki 11 nepataikai 3. Jeigu jūs tą sudėtį dabartinę būtumėt turėję nuo sezono pradžios, nu, aš sakiau, mano nuomonė, būtumėt patekę į 8, kaip pats manai. Minėjau po kažkurių čia rungtynių, neturiu to kamulio, patrinčiau ir parodytų, kas būtų. Ne, aš sakiau, praeitą kartą pasikartosiu. Mes suklydom, komplektuodami su tam tikrai žaidėjais, rizikuojam, mes normalu. Ir kartais tai pavyksta, kartais ne. Tai labai tikimės, kad kai komplektuoji komandą, kuo mažiau klaidų bus.